Tai paskui mažinti vartojimą, nes tas vartojimas tai irgi klimato kaitai labai kenkia, nes daug yra išmetama tiek nuodingų dujų, tiek atliekų. Apie rūšiavimą palėtėme, nes puvimo produktai irgi šiltnamio efektą sukelia. Paskui tą naudojimąsi viešuoju transportu, dviračiais, kad kuo mažiau automobiliais važiuotume varomais dujomis, dyzelinu ar ten benzinu. Na ir va čia mūsų tos pagrindinės skaidrės. Bet mes pagrindė kažkaip tai akcentavomės į šitą, į CO2 ir metano dujas. Tiesiog mažinti šių dujų išskyrimą. Taip, ir dar ką va čia mes nespėjom įrašyti, tai iš tikrųjų miškų kirtimas labai prisideda prie visuotinio atšilimo, nes tiesiog nebelieka augalų, kurie sugertų šiltnamio dujas. Ir gaisrai taip pat, ir fejerverkai taipogi. Dar mes iki šiol neatsisakėm fejerverkų. Taip, tai tiek nuo pirmos grupės aš išnekėjau. Ačiū labai. O ar teko kada kalbėti, kokiais būdais galime mažinti visuotinį atšilimą su mokiniais? Arba galbūt kažkokiose pamokose apie tai kalbate, arba galbūt pritaikote? Žiūrėkit, aš esu chemijos mokytoja, tai pagal ugdymo programą 10 klasės pabaigoje yra skyrelis apie aplinkosaugą, chemija ir aplinka. Ir taip pat, kai 12-okus ruošiame egzaminui, tai visą laiką egzaminuose chemijos irgi visą laiką būna klausimų apie chemiją ir aplinką. Aš asmeniškai visuomet daug dėmesio skiriu. Ir netgi atskirose temose pabrėžiu. Pavyzdžiui, 11 klasėje kalbant apie plastikus ir jų perdirbimą irgi daug dėmesio skiriu. Kitų dalykų nežinau, bet mano labai dėstomas dalykas siejasi su šitą temą. Susiję. Jeigu galima, aš dar trupučiuką, aš esu profesijos mokytoja, tai man atrodo nereikia net atskirų temų, kadangi aš augalininkystę, dekoratyvinį želdinimą dėstau, tai prie kiekvienos temos šitą dalyką paliečiam, jeigu tik pasitaiko proga. Tarp kitko vaikam labai tai svarbu ir įdomu. Svarbu jam. Tikrai svarbu ir diskusijos didelės užverda. Aišku, kartais galbūt pamokos tema nukenčia, bet aš nemanau, kad tai žala didelė. Aš irgi nemanau. O sakykite, pavyzdžiui, kaip jeigu jūs papildomai daug ruošiatės, tiesiog galvoju, galbūt tos temos jų aš manau, kad ar būtina papildomai ruoštis. Taigi mes visą laiką šitą informaciją kiekvieną dieną gaunam. Kai ką nors naujo sužinom, tai iškart stengiamės su vaikais pasidalinti, pažiūrėti, kaip jie reaguoja. Vis tiek yra pakankamai informacijos visur. Tiesiog kiekvieną dieną galų gale žinias klausant ir tai jau kažką tai tą temą visada palieti. Tai ir mes stengiamės kiek galima daugiau, nes aš manau, kad šiuo metu tai yra labai labai aktualu. Iš tikrųjų yra ir internete daug ir mokomųjų filmų apie rūgštų lietų, labai puikių yra ir vaikai su mielu noru žiūri, gali duoti integruoti su anglų kalba savo dalyko tą temą, jie iš to filmo gali padaryti skaidrės, tai ir su IT technologijom tiesiog galima daryti integruotas pamokas. Tikrai labai puiku, tikrai. Tai galbūt ir jeigu peržvelgsit mūsų paruoštus pamokas, galbūt irgi jums tiks tas formatas, nes... Aš tikiuosi. Ačiū, būtinai pasinaudosim. Nes tas formatas nieko siųstis nereikia, vietoj viską galima tiesiog atsidarius puslapį lietuvių kalba, tai tiesiog labai tikiuosi, kad išbandysite. O jūs tos puslapio nuorodas atsiųsit kažkur tai nuorodas, kur rasti tos jūsų visus? O būtinai atsiųsiu. Aš iš tikrųjų šiandien po mokymų, siųsdama turbūt kitos dienos nuorodą, kad galėtumėm priimti visus mokytojus norinčius ir namų darbų užduotis, aš viską pridėsiu, kur ką galima rasti. Puiku.
pasivertinimo formom. Dar apie namų darbus aš tiesiog papasakosiu šiek tiek vėliau pačioj pabaigoje. Taip, tai gal tada galime pereiti prie kitos grupės atsakymų. Šitas klausimas buvo, ką žmonės gali padaryti siekiant sumažinti klimato kaitos poveikį. Realiai tai čia tas pats tik iš kitos pusės. Čia mes per klaidą sudėjome abi grupės. Gal kas nors norite pasisakyti iš šitos grupės? Mažiau valgyti, šitas geras. Mažiau visko vartoti. Mes dabar gyvenam pertekliuje ir pertekliškai visko vartojame, tai čia irgi labai svarbu, manau. Tai mes iš tikrųjų daugiausiai apie tai ir diskutavom ir vat irgi kartu su Ona grupe irgi lygiai taip pat dar prisidedu, kad aš manau, kad tikrai bus naudinga, nes aš pati, pavyzdžiui, dėstau ekonomiką ir ekonomikoje mes ypatingai apie tai daug kalbam, nes ekonomikoje mes, taigi, būtent ištekliai, riboti ištekliai yra viena iš tų pirmųjų temų. Ir apskritai apie labai daug liečiam dabar laimės ekonomikos, ta prasme tarp to, ko tau reikia ir to, ko tu nori. Tas ir tavo galimybių ir ta prasme įgyvendinimo ir galimybių, kaip tu gali tą padaryti. Tai vat vėlgi ir visa tai, ko tu sieki, tau tikrai yra reikalinga, kalbant apie tuos fizinius įvairius daiktus. Tai mes tikrai labai daug kalbėjom apie tai, kad labai reikia ugdyti žmonių sąmoningumą, tiesiog tą patį mąstymą kažkaip, ko tu iš viso sieki ir ar tikrai tie nusipirkti ten kažkokie tai nauji daiktai, ar ten tas susipirktas ten maisto krepšelis, kuris išmestas vėliau, ar jis tikrai tau suteiks laimę gyvenime. Tai mes turbūt visi vieningai pritarėm, kad jaunosios kartos ugdymas, kuris tiesiogiai siejasi su švietimu, turbūt vienas iš svarbiausių yra įrankių šitą mažinti tą klimato iš tikrųjų kaitą. Tai va čia būtų nuo antros grupės. Ir aišku, taip pat buvo paminėta atsinaujinančios energijos šaltiniai, labai svarbu, kas irgi keisti, rūšiavimas be abejo, visi šitie, apie ką daug kalbama. Ačiū. Tikrai taip. Ir šiaip, kol kas dar mes gal negalim įtakoti tos gamybos, tos masinės, bet ir buvo kalbėta vieną daiktą, kuris tarnauja tik tam tikrą laiką. Bet čia gal tiesiog nuo, nežinau, politikos įtakos galėtų tai pasikeisti, bet ką mes galim nuo savęs padaryti, savo įpročius keisti, kaip, pavyzdžiui, neleisti vandenio valantis dantis arba mažiau praustis duše, tikrai mažiau vartoti plastiko, rinktis produktus tuos, kurie daugiau ekologiškesni arba įmonės atvirai tiesiog rodo savo gamybos procesą ir stengiasi jį padaryti kuo žiediškesnį, kuo tvaresnį, nes pats šiaip gaminio gamybos procesas, jo ilgaamžiškumas, patvarumas priklauso nuo jo dizaino. Tai iš esmės tas procesas pas projektavimo gaminio yra svarbus ir jei įmonė nusprendžia jį gaminti kuo tvaresnį, tai jeigu mes rinksimės tą produktą tokį, žinosime, koks tas gamybos procesas, mes prisidėsime prie mažinimo, prie ilgaamžiškumo, prie naudojimo daikto ilgai. Ir dar man labai patiko, ir manau irgi svarbu yra dalintis daiktais, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, sakykime, kūdikių, vaikų daiktai, jie greitai išauga ir juos išmesti yra tiesiog labai netgi negražu ir neatsakinga prieš gamtą ir net nebūna sunešioti iki galo. Tai tikrai manau, kad labai yra svarbu. Gal dar kas nors norite pasakyti kažką, kas jums atrodo svarbu? Nes jeigu ne, tai tuomet galime pereiti prie kitos temos. Aš trumpai apžvelgsiu kitą mūsų
pamoką. Tai yra tvarumo samprata. Kas tai yra tvarumas, darnus vystymasis. Šiaip tvarus ir darnus vystymasis, aš kiek literatūroje radau, tai yra abu vartojami terminai. Dar ko nepasakiau apskritai apie pamokas, kad kiekviena pamoka turi savo mokymosi rezultatus. Ir, pavyzdžiui, šitoj pamokoj mes turime 4 mokymosi rezultatus, tai yra tai, ką mokiniai turėtų gebėti išėję šią pamoką. Tai, pavyzdžiui, šioje pamokoje yra suprasti skirtingus darnaus vystymosi sąvokos apibrėžimus, mokėti paaiškinti 17 darnaus vystymosi tikslą, mokėti paaiškinti žiedinės ekonomikos sąvoką ir suprasti žaliosios ekonomikos sąvoką. Taip pat kiekvienoje pamokoje mes sudėjome žaliosius įgūdžius, į kuriuos atsižvelgėme rengiant šį turinį, kurie yra svarbus būtent šiai temai. Pavyzdžiui, šioje temoje svarbus yra analitiniai gebėjimai, gyvavimo ciklo valdymo įgūdžiai, ekosistemų valdymas. Norėjau būtent šioje pamokoje pabrėžti, kokias radome tvarumo savybės pagal Kembridžo verslo anglų kalbos žodyną. Galbūt vertimas nėra pats dar geriausias, mes vertimą į lietuvių kalbą dar šiek tiek taisysime, bet esmę suprasime. Tvarumo savybės yra požymis tęstis tam tikrą laiką, savybė daryti mažą žalą aplinkai arba jos nedaryti išvis, tai yra ilgaamžiškumas. Tai yra idėja, kad prekės ir paslaugos turėtų būti gaminamos taip, kad nebūtų naudojami ištekliai, kurių negalima pakeisti ir nebūtų daroma žala aplinkai. Ir gebėjimas tam tikrą laiką išlikti tam tikro lygio pastoviu. Ir čia jūs galėsite patys patyrinėti, dar norėjau apie aspektus pakalbėti, kad tvarumas gali būti suvokiamas labai plačiai, jis apima politinė, ekonominė, socialinė, aplinkosauginės sritis ir dar daugiau. Ir šioje pamokoje mes išskyrėme šias 7, tai yra ekologinis, politinis, etinis, socialinis, ekonominis aspektas, demokratinis, kultūrinis ir teologinis. Tai apie juos šiek tiek plačiau galėsite patys pasiskaityti. O dabar aš norėčiau Mindaugo paprašyti, kad suskirstytų mūsų dalyvius į 2 grupės ir užduoti taip pat klausimą, kur vienai grupiai bus kaip manote, kuo skiriasi terminas tvarus nuo darnaus? Ir kitas klausimas, kaip manote, kuris darnaus vystymosi tikslas yra prioritetinis šiuo metu ir kodėl? Bet, kad atsakyti į šį klausimą, dar aš tiesiog norėčiau pademonstruoti tuos darnius vystymosi tikslus. Aš gal išdidinsiu ekraną. Jungtinių tautų nustatytus, kuriuos turėtume pasiekti įgyvendinami žiedinę ekonomiką ir apskritai suvokdami tvario vystymosi idėją. Tai pirmasis tikslas būtų sumažinti skurdą, sumažinti badą, gera sveikata ir gerovė, kokybiškas išsilavinimas, lyčių lygybė, švarus vanduo ir higiena, prieinama švari energija, deramas darbas ir ekonominis augimas, pramonė, inovacijos ir infrastruktūra, sumažinti nelygybę, darnūs miestai ir bendruomenės, atsakingas vartojimas ir gamyba, sušvelninti klimato kaitos poveikį, gyvybė vandenyse, gyvybė žemėje, taika ir teisingumas, stiprios institucijos, partnerystė įgyvendinant tikslus. Tuomet aš jūs suskirstau į grupės. Gavosi taip, kad mes abi grupelės dirbame su to pačiu klausimu, tai viskas gerai. Gal aš tada pasidalinu ekranu su pirmos grupelės atsakymais ir tada paprašysiu pakomentuoti.
Aš šiek tiek buvau užėjusi į kitą grupę ir atsiprašau, mes ten jums neįkėlėme nuorodos ir jūs turbūt dirbote pačiame Zoom'e, klijavote savo idėjas. Tai aš nugirdau, kad didžioji dauguma mano, kad taika yra svarbiausia šiuo metu prioritetinis tikslas. Gal galėtumėt kas nors pakomentuoti, gal norėtumėt pakomentuoti? Nu, mes tai pritarėm, nes iš tikrųjų tai kiek yra, jeigu visi tie pinigai būtų skirti ne karui, o skurdai mažinti ir švietimui ir taip toliau, tai ženkliai prisidėtų. Plius tai, kad buvo kalbėta apie tai, liktai Daiva, ar ne, kad užterštumas yra labai didelis ir kažkas ten išnyko, delfinai ir kas ten. Ne, tai ne kaip delfinai, bet prasme, įtakoja ir tą bioįvairovę, ir jų elgseną, sakykime, ir kaip žmonės stresuoja, taip ir gyvūnai, ir o koks užterštumas, kiek reikės laiko. Čia yra tik sukuria problemas, į kurias irgi reikės investuoti kažkada. Taip, ir čia tai girdžiu. Tai šiai dienai tikrai taika 16. Taip, Bet kaip tos taikos pasiekti, kad matot, kas yra, kad diplomatiniam priemonėm tai neina pasiekti, jeigu mes skirsim tik tai lėšas švietimui savo gerovį ir nepadėsim, tai ateis tas karas ir pas mus, kaip jūs galvojat, kad mes rūpinsim savo ten švietimu, savo darželiai, savo gerovę ir viskas gerai, tas karas pasibaigs. Aš ne apie mūsų lėšas kalbu, aš kalbu apskritai apie pasaulinės lėšas, ta prasme, jeigu tie pinigai būtų skirti ne bombomis. Pasauliniai lėšai būtent reikia, kad labiau skirtų apsiginti, nes dabar duoda tik tai 10%, kiek reikia ir tas karas nesibaigia. O kad greičiau pasibaigtų, tai kaip tik reikia. Aš kalbu taip pat ir apie agresoriaus lėšas. Vat jeigu agresoriaus lėšas būtų skirtos, pavyzdžiui, pasaulio klimato kaitai mažinti. Taip, aš sutinku pilnai. Taip, tada tai taip, nes kažkaip tos sankcijos irgi visi kalba apie tas sankcijas, o realiai tai jos neveikia taip, kaip turėtų, arba labai daug apėjimų, per daug. Kiek vakar girdėjau per žinias, tai tos sankcijos turėtų labiau pasijausti, kaip pasakyti, ilgesnėj laiko perspektyvoje, iš tikrųjų dar ta ekonomika atsilaikė. Ir iš esmės karas yra baisu ir kad jis toksai vyksta, visiems yra baisu. Tai taip, iš tikrųjų taip, tik prioritetinis tikslas turėtų būti šiuo metu taika. Bet kaip ją pasiekti, tai net nežinau. Net nežinau, ar čia galim apie tai diskutuoti. Aš tiesiog galvočiau, kad kiek galim, tiek prisidėti prie apskritai žmonių, ukrainiečių rėmimo, kad išgyventų šią sunkią žiemą. Nes jie ir turbūt ir valgyti neturi, ir šalta, ir elektros trūkinėjimai, ir apskritai didžiulė baimė smurto. Tai taip. Bet jeigu jau šiek tiek pamirštume karą, tai turbūt mano nuomonė asmeninė turbūt būtų bado mažinimas. Ir kaip čia pasakyti, labai keista, kai vienoj pasaulio vietoj vakaruose mes maistą švaistome ir jo labai daug išmetame, o kitoj pusėje pasaulio to maisto trūksta. Tai čia yra tokia sisteminė, labai didelė kaip ir klaida, blogai veikia sistema ir dėl to žmonės kenčia. Bet iš esmės tas prioritiškumas turbūt mes galime apie tai kalbėti, bet šitie tikslai yra vienas su kitu labai susiję, vienas kitą įtakoja. Tai jau turim turbūt siekti lygiagrečiai kartu visų. Tai apie tai ir kalba Jungtinės tautos. Mum3 projekte teko būti mokymuose Nyderlandų karalystėje. Ten vienoje profesiniai mokykloje yra viskas paremta šiais 17 tikslų, šiais tikslais ir visur yra tos ikonos ir visur viskas
visos profesijos paremtos tiek tvarių žaliavų valdymu, tiek pačių gamybos tvarių procesų, kad kuo mažiau būtų atliekų. Tai aš šiek pasidalinsiu ir mes esame įkėlę į projekto puslapį nuotraukas, aprašymus, kaip mums ten sekosi, ko mes ten išmokome. Tai atsiųsdama rytojos nuorodą taip pat pasidalinsiu ir šią informaciją, jeigu bus jums įdomu, galėsite pasiskaityti. Ir aš tada gal pereisiu prie paskutinės šiandienos pamokos, tai yra būtent žiedinė ekonomika. Yra pamoka, kurią sudaro 30 skaidrių. Taip pat kaip ir visuose pamokose yra mokymosi uždaviniai. Praėję šią pamoką mokiniai žinos, kas tai yra žiedinė ekonomika ir kokie jos privalumai. Galės suprasti ir išanalizuoti skirtumus tarp linijinės ir žiedinės ekonomikos modelių, suprasti žiedinės ekonomikos poveikį nacionaliniu mastu arba vietos mastu kitaip, suprasti, kokios yra kliūtys įgyvendinti žiedinę ekonomiką ir kaip jas įveikti. Žalieji įgūdžiai, kuriuos įžvelgėme šioje pamokoje, yra įžvalgus mąstymas, analitiniai gebėjimai, taršos prevencija ir ekologinis projektavimas. Aš praleisiu šiek tiek skaidrių. Šitą skaidrę noriu paminėti, nes čia yra surašyti pagrindiniai dokumentai, kuriuos sukūrė Europos Sąjunga, norint pereiti prie žiedinės ekonomikos. 15 metais buvo pirmasis žiedinės ekonomikos veiksmų planas, 19 metais žaliasis Europos susitarimas ir 20 metais naujas žiedinės ekonomikos veiksmų planas. Ir tų apibrėžimų yra daug ir Vida sakė iš pradžių, Europos Sąjunga žiedinė ekonomika apibrėžia taip. Tai yra gamybos ir vartojimo modelis, kuris apima dalymąsi, nuomojimą, pakartotinį naudojimą, taisymą, atnaujinimą ir perdirbimą tiek, kiek įmanoma ilgiau panaudojant turimas medžiagas ir produktus. Daug dėmesio skiriame Ellen MacArthur fondui, nes jisai užsiima veikla, kuri skatina žiedinę ekonomiką įvairiomis formomis ir vienyje daug įmonių. Tai apie tai irgi plačiau yra parašyta pamokoje. Ir norėjau parodyti šitą schemą, kuri, mano supratimu, gerai paaiškina žiedinės ekonomikos išvis prasmę ir idėją. Kad mes turime žaliavas ir iš tų žaliavų projektuojame gaminį arba paslaugą ir turime jį projektuoti, kad jis būtų kuo ilgaamžiškesnis. Mes jį gaminame arba pergaminame, skirstome, vartojame ir tada mes jį galime taisyti ar naudoti pakartotinai. Mes jo neišmetame šiame etape. Ir jeigu jau išmetame, mes jį rūšiuojame, perdirbame ir taip, aišku, yra kažkokios tais galutinės atliekos, kurių jau niekur nepanaudosim. Idealiu atveju žiedinė ekonomika sako, kad produkcija neturėtų turėti išvis jokių atliekų ir visos atliekos turėtų būti panaudotos. Bet čia yra idealiu atveju. Bet siekiamybė ir visas procesas yra toksai, kad kuo mažiau mes išmestume ir kuo daugiau taisytume ir pakartotinai naudotume. Čia yra apibrėžimai, kurie, manau, bus svarbus mokiniam. Galbūt jie ir neskaitys plačiau, bet tiesiog, kad pasiskaitys, kad suprastų skirtumą. Čia yra klausimai, kuriuos mes aptarsime vėliau ir aš dar norėjau tik parodyti, kokie yra žiedinės ekonomikos privalumai.
Ir tos privalumus galime apibrėžti tam tikrais lygmenimis. Tai, pavyzdžiui, aplinkosauginiu lygmeniu, kad įgyvendindami žiedinę ekonomiką mes galime sumažinti išmetamo CO2 kiekį, taršos lygį, sąvartynų ir atliekų kiekį ir pereiti prie atsinaujinančios energijos ir tvaraus medžiagų naudojimo. Ekonominiu lygmeniu daugybė mokslinių tyrimų parodė, kad įmonės sutaupytų nemažai lėšų, jei galėtų padaryti daugiau, naudodamos mažiau. Socialiniu lygmeniu, kadangi daugėja žaliųjų darbo vietų, žaliųjų tai reiškia tokių darbo vietų, kuriam reikalingi tam tikras specialūs žalieji įgūdžiai ir šių, pavyzdžiui, atliekų tvarkymo srityje šių vietų bus 1778 tūkstančiai daugiau. Šiuo metu egzistuojantis ekonomikos modelis yra linijinis ir jį sudaro vienas po kito einantys etapai, kurie neišvengiamai veda nuo prekės sukūrimo iki jos mirties. Tai yra gamyba, skirstymas, naudojimas, atliekos, išmetimas. Ir kad šitas modelis tęstųsi, mes turėtumėm turėti neišsemiamą resursų kiekį, bet taip nėra. Todėl mums reikia pereiti prie mąstymo, kad daiktus turime remontuoti, naudoti pakartotinai ir perdirbti. Taip pat žiedinės ekonomikos pliusas yra tai, kad žiedinė ekonomika skatina glaudesnį įmonių ir skirtingų ekonomikos sektorių bendradarbiavimą. Ir šiame bendradarbiavimo tinkle yra svarbu tai, kas vieniems yra atliekos, kitiems tampa ištekliais. Čia yra klausimai, kurį galėsite išbandyti. Ir šiek tiek pavyzdžių. Pavyzdžiui, mados pramonės sektoriaus pavyzdys yra sukurtos mobiliosios programėlės ir svetainės, kaip pavyzdžiui Vinted, skirtų dėvėtiems drabužiams pirkti ir parduoti, nuomoti. Tai aš irgi prie to prisidedu ir manau, kad tai yra labai gerai ir randu ten labai gerų daiktų ir visiškai nesunaudotų ir tikrai naudoju, paskui pati dalinuosi. Automobilių dalinimasis, elektronikos įvairių prekių dalinimasis, netgi yra plytų panaudojimas antrą kartą. Vienas iš pavyzdžių yra Nyderlanduose vykdytas projektas Deklik, kur buvo sukurtas įvairių įmonių nuo muilo iki alaus gamintojų ryšių tinklas. Ir projektas buvo apie tai, kad buvo surenkamos tam tikros medžiagos kaip kavos tirščiai, apelsinų žievelės ir kitos organinės atliekos iš tam tikrų įmonių ir perduodamos kitoms, ir kurios iš šių atliekų gamindavo kitus produktus, kaip pavyzdžiui, muilą, kompostą, trąšas. Tai gal aš ir užbaigsiu šį pristatymą. Ir tada paprašysiu Mindaugo, kad suskirstytų vėl mus į 3 grupelės ir kiekvienai grupeliai po klausimą esu vėl paruošusi. Tai aš dabar jų neskaitysiu, jūs tiesiog patys čia atlange rasite klausimą. Ir paskui vėl mes po kokių 15 minučių sugrįšime aptarti. Ir tada bus galutinis aptarimas ir šiai dienai atsisveikinsime. Tai dar kviečiu dar šiek tiek kantrybės, šiek tiek dar galbūt išsakyti savo mintis. Tai sveiki sugrįžę. Šiaip labai galiu pasidžiaugti, kad mūsų dalyviai beveik prastai išmetate, galėtumėte panaudoti, pataisyti ir atnaujinti. Tai čia tikrai kūrybiškų variantų pasiūlėte. Tai labai džiaugiuosi, gal kažkas dar norėtų žodžiu pasakyti. O šiaip nuo savęs galiu pasakyti, kad aš dar iki šiolei nesu nusipirkusi gertuvės su vandeniu nešiotus ir perku plastikinius buteliukus. Tai
čia gal ne visai susijęs su klausimu, bet irgi toks įprotis yra ne visai geras, tai aš žadu tą artimiausioje ateityje padaryti. O namie galiu pasidalinti, stengiuosi neišmesti drabužių, kai kuriuos dedu į Vinted, kai kuriuos atiduodu kitiem žmonėm, arba giminėm, arba draugam, kurie jau visai susidėvėję, tai tada jau išmetu į tekstilės gaminių konteinerį. Jeigu galima, tai aš trupučiuką noriu pasakyti, kad turbūt mums reikėtų, kas dar turime močiutes, promočiutes, reikėtų jų paklausti apie pakartotiną daiktų panaudojimą, perdirbimą, nes šitą tai jos mokėjo. Iš nebenešiojamos sijono pagamindavo prijuostę susinešiojo, sudraskė skudurėliais, nunėrė takelį prie durų. Ir to dar sudėvėto neišmeta, tai kažkur uždengė, tai pridengė, tai kažką tai. Ar ten visas suknelės persiuva dukrytėm, anukytėm, jokio skudurėlio neišmesdavo ir jos tikrai mums galėtų labai. Taigi pavardėjai. Aš galiu papildyti dėl kavos tirščių. Čia žiūriu, daug kas paminėjo kavos tirščius. Tai aš asmeniškai radau tokį panaudojimą, kad jeigu išbarstai kiemą, tai būna plikšalas savo namo kiemą kavos tirščiam, tai nebeslidu būna vaikščioti. Tai yra daug geriau negu druską naudoti. Nekenki gamtai. Ir druska dirvožemį šiek tiek graužia ir patį, jeigu tam būna asfaltas ir asfaltą ardo. O šiaip aš esu girdėjusi iniciatyvą, kad iš tų visų kafeinų Vero kafe, bent jau praeitais metais žiemą surinkinėdavo kavos tirščius ir barstydavo kelią. Ir pernai buvo Kauno eglutė buvo įžiebta. Iš tų deginant tuos kavos tirščius buvo gaminama elektra ir įžiebta eglutė, kiek prisimenu. O dabar tada perėmėm prie kitos temos. Apie mokyklą. Ką jūsų mokykla galėtų padaryti, kad sumažintų energijos, medžiagų ir kitų atliekų, gal taip skapėtų energijos naudojimą ir medžiagų ir atliekų švaistymą. Sakykime taip, kaip galėtų įdarbinti atliekas. Tai renovuoti pastatus taip, kad būtų energetiškai taupesni, įdarbinti saulę. Vat įdarbinti saulę, tai su saulės elementais man visada būdavo klausimas, nes aš esu skaičius, kad elementai tarnauja 20 metų ir paskui juos išmesti, tai jeigu bus masinis naudojimas, paskui bus saulės elementų dideli kapinynai. Tai čia klausimas, kuriuo aš dar domėsiuosi. Taupyti elektrą, šildymą. O kaip Jūs manote, kaip mokykloje taupyti elektrą arba šildymą? Įrengti jutiklinius jungiklius, pavyzdžiui. Ir arba vandenį, kaip ten, kur būna, nustoja bėgti, šiek tiek tik bėga. Irgi pagal jutiklius. Jo. Šildymą galima taupyti per mokinio atostogas mokytojams atliekant darbus nuotoliniu būdu ir prisukus mokykloje radiatorius. Taip galima. Mažinti popierizmą. Taip, iš tikrųjų, tai mokyklos gali turėti tas sistemas vidinės, kur tikrai gal tiek tų popierių nereikia spausdinti. Jo, bet čia reikia sukurti tą savo informacinę sistemą, pakankamai patogią naudoti. Nes kad nebūtų taip, kad paskui dvigubai, kaip, pavyzdžiui, gydytojai dabar. Bet čia toks perėjimo procesas, tai susikūrus pakankamai efektyvią informacinę sistemą tikrai galima tą popierizmą sumažinti. Įrengti komposto dėžės. Dar norėjau paklausti, ar mokykloje yra įrengtos rūšiavimo atliekų skirtų rūšiuoti dėžės? Mes turim Aušros progimnazijoje. Taip yra ir mokykloje, ir bendrabučiuose. Taip.
O mokiniai rūšiuoja ar dar nelabai? Rūšiuoja, tikrai taip. Rūšiuoja. Taip, rūšiuoja, taip. Nu, skatinam, bet kaip jie ten rūšiuoja. Tai aš labai noriu visiems padėkoti šiandien